Žiūrėk, delfinai. Bėgant laikui, nutolome nuo gamtos. Pati nuostabiausia patirtis. Tai ateina iš kultūros, kuri teigia, kad esam vienintelė dėmesio verta gyvybės forma. Per pastaruosius 50 metų praradome apie 50% laukinės gamtos. Tai reiškia, kad galia laikoma industrijos lobistų rankose. Atsiprašau, ar turėtumėt vieną minutę? Kas nutiko, kad ėmėtės tokios veiklos? Tai mano aistra. Bet jūsų aistra nebuvo auginti gyvūnus tokiomis sąlygomis. Neturim kitos išeities. Bet jaunoji karta kreipėsi į suaugusiuosius ir kovojo už gyvas būtybes. Visa sąmoningumo sistema turi pasikeisti. Sąmoningumas turi virsti veiksmais. Kartu jie surinko 9000 tonų plastiko vos per 3 metus. Jeigu grobuonys jums trukdyti, pasitelkėme dar stipresnį grobuonį. Mes galim padėti pasauliui ir pasiekti pokyčių. Ir nuo 20% miškų plotai šiandien apima jau 50%. Gyvūnas. Ir save suvokti kaip gyvūnus.